Kalnai kelmuoti, pakalnės nuplikę. Kas jūsų grožiai senobiniai tiki? Kur toji puikybė jūsų pasidėjo, kur ramus užimas nuo vėjo? Kai balto miško lapeliai šlamėjo ir senos pušys siuravo, braškėjo. Kur jūsų paukščiai, paukšteliai, paukštytės, kad jūsų čiulbančių taip ramu klausytis. Unisonas. Va, lipsim ten Anykščių bažnyčios apžvalgos aikštelė. Bilietukai. O, ne tenai jau, atsiprašau. Ten. O. Sonata, lipk. O. Kiek dar lipti? Edvinai, neskubėk. Pažvelkime į pietų pusę, kurioje matome šią senelę su dabar jau neišlikusiais jų pavadinimais. Dvaro senojo miestelį supo ypatingo grožio gamta. Kilpomis vingiavo šventoji, bal ir gražioji koplyčia, kurią ir šiandien matome tarp senų medžių su architekto Gedimino Venslovavičių 1858 pastatytas didikų šeimos mauzoliejus, kurio sukūrimo istorija apysakoja Anykštėnų susitikimai. Jurzdikė gyveno ir daugiausia 20-aisiais metais išleistose Anykščių valandėse pabandė įminti svarbiausių šių vietų objektų kilmę. Anykščių bažnyčia. Labai didelė, aukšta apžvalgos aikštelė. Puikiai padaryta. Geras vaizdas iš jos. Ir ten dar du, kuriems irgi labai patiko. Tai aukščiausia bažnyčia Lietuvoje. Psichiatrinė ligoninė parko 13 ar vasaros 5, kur čia bus atvežydės. Reikėjo tik tai rankoje dar susirišti. Va, visiems. Ednai, pamajok. Kasparui nusiūsim WhatsApp'ą. Kasparui nusiūs tiksliai. Mano skaniausias. Pina kolada. Mano kuba libre. O Edvino agurkinis losionas. Žiūrėkite, agurkėliai.
jų švepsų. Vakarojam. O dūliškai yra. Bet nekanda. Kokteiliai nebrangus. Palyginti. Bet taip tai nepigus restoranas. Žinok, kietas. Labai skanus pusryčiai. Jums Edinas rekomenduoja. Sakė, dar skaniau negu tėvai. Jo kepa nuostabis blynas šia vietai, kuri tai jis. Na ką, mes šiandien lyja, aš po ypatingo nenuveiksim turbūt, bet kažką bandysim. Ai, papasakau, kad tu buvai kokie procedūrai. Nu, masažas. Saulės, kažkokia sauna. Ne, kaip ten vadinasi. Kažkaip būtų. Tai jaučiuosi labai įdomu, kad mūsų nori. Gerai, mes sėdinėsim pas mergų. Iš šito grežinio mes maudome vandenį iš to grežinio. Norėjai kažką pasakyti, Edvinai? Ne. Atėjom prie šventosios paplūdimio. Labai čia sutvarkyta gražiai. Edvinas visiems rekomenduoja čia sportuoti, treniruokliai. Šiaip pasėdėt labai gražu, medinės terasos. Čia ir karštą dieną galima. Netgi sakė, galima karštą dieną čia būti. Gal ir maudyti čia būti. Turbūt tada ir šaltą galima dieną būti. Tai? Šaltą mes ir esam. Mes ir esam šaltą dieną, lietus lyja. Nebelyja dabar. Baras kažkoks. Kelias. Gal einam prie paplūdimio. Einam, tai pasižiūrėsiu. Pastabdysim. Va, šventoji. Sala ten kažkokia matos. Tas žmogus po geros valandos eis tailandiečių masažą darytis. Jam dar mažai Tailande buvo. Visokius erotinius darėsi, ten sakė, su visokiais transvestitais. Nu ir gerai. Na, prie tavęs uodas kimba toj pirštai kas. Radom galvą su ragais. Čia menas. Art. Net degė kažkokio, žiūrėk, iš akių liepsnos. Mūsų stebi kamerą, žinokit, čia tokia kaba, tai pažiūrėsim, ar mūsų vėl stebės. Dabar nusisukusi. O? Ei, o? Žiūrėk, atsisuko pažiūrėti.